Visas mergaitės nuo to soliuką ir filmuoja. Prieš tai jūsų draugė šalia. O Simonas, jau antrą šuolį daro? Malačius, turėjo drąsos ateit. Antrą šuolį sudėtingės. Tai jūsų draugai. Nu, malačia jūs. Nu, fantastika. Nu, šaunuolė. Nu, antras šuolis įdomesnis buvo. Kaip rytom gražiai, ne? Nu jo, kaip kataloginė. Malačia. Trečia, trečia, šuolis.